Labas. Aš kol kas nieko giliau neradęs, taip kad mes visi turime energijos. Tai mes turime visi vienodai. O dabar, žinai, tai va dabar atsakysit, kaip pavyzdžiui. Mes visi turime, nes būtų nesažiningai, kad vienam duotų daugiau, kitam mažiau. Tai dabar kaip čia, bet tu ką blogesnis, ar ten geresnis, o dabar čia ką pasisekė vėlgi, ne? Ne. Esmė tame, kad energijos mes turime visi vienodą kiekį, tiesiog mes ją turime, sakykime, aktyvizuoti, neuždaryti ją, neužblokuoti, neužspausti. Kaip jį užspaudžiame? Nemėgiame veiklą, bendrauju su ko noriu, darau ne ko noriu, esu ne ten, kur noriu, tai reiškia, aš blokuoju tą energiją, tai yra blokas. Jeigu jūs pradėsite daryti, ką norite, visiškai, aš kaip suvyklas darau. Jūs vat vakar mes čia rūžo, kad kalbėjom su žiūrginimu, su tom aš čia matėme. Nu, nežinau. Tai, aš sakau, dabar kitą dieną rytoj, nežinau, vat sėlo ar teko tas, buvo tas toks praktikas, sakau, dabar darykite nuo rytojus, nuo ryto, kad skėsite tik tą, ką norite. Visi žmonės, ta prasme. Viską, ką norite. Viską. Taip, pažiūrėjau, nenori keltis. Ir nesikia. Norėkit 12 miegok. Ir išsimiškai. Kaip? O nori pusryčių ten apsivalgyti. Nenori su kambarioku, ar su kambarioku, tai būna. Oi, tai kviečia mane valgyti, tai aš tai nenori. Jūs įsivaizduoju, žmonės nesugeba, sako kosmos, aš buvo tokių žmonių, kur atina, sako, aš nieko nedarau, ko noriu. Aš nepatogu, reikia atsikelti, reikia pavalgyti. Bet aš noriu gulėti. Aš sakau, net nenori eiti pas mane į mokymus, tarsi, kai stovyko. A nori eiti jūr, eik maudyti. Buvo žmonių, kur pora netėjo. Sako, man galvas, profitai, kaip aš atvažiavau, man tie tarakonai, va taip jie. Aš sakau, aš noriu tą dabar, bet aš noriu vartyti prie jūros. Suvenu, mes nedarom, ką norit. Ir kai jūs pradedat daryti, ką norit, nu, nežinau, tada įsijungite resursai, kažkokie, tada pradedate energiją. Nežinau, ar čia kaip jau metodiškai žiūrėti, ar tai, kad to grįžta, ar tai, kad to pati, koks skirtumas. Bet va tada, kai jūs viską nuimat ir darot, ir aš iki šiol mokinu save, bet man kartais būna diena 100%, aš noriu. Tai reiškia, aš mėgau, kad noriu, aš valgau, nu, dėliai tam, va tokį kokį noriu. Nu, aš bendrauju su žmonėmis tik tai su kokiu noriu, man nėra tai, kad, nu, žinot, važiuoju mokesčius, tu nori su jais bendrauti ar ne, nu, kaip pavyzdys, ne? Nėra, va, turi būna, kad 100% įsivaizduoju dieną, nu, einu mėgot, kada noriu, tai nežinau, žiūriu ten kažką skaitau. Visiškai, va, visiškai. Tai ilgas kelias. Ir dabar užduodai savo klausimą, kiek jūs dienoje arba savaitį mėnesį darot, ką vat norit, vat realiai, vat jūs galėt vat nedaryt, ten vat rytoj pirmadienis, nenorit dar, aš vat galiu sakyti, nenorit, 12 atsikelsiu. Čia yra problema, pavyzdžiui, jums ten, pavyzdžiui, nu, ne vien tik jums tos sėkmingų žmonės situacijų, kitokį, kaip, pavyzdžiui, jie, sakyti, yra, kaip tai, vat, pavyzdžiui, blogai įsivaizduojat, jis rytą neatsikėlė, nepadarė to, jam viskas būna, finansinės problemas. Ne, viską suprantu, tai aš sakiau kelias. Kaip jam tą perlį? Jis turi susikurtą kelią, kad lietuvių. O, aišku, jis jį turi, aš gynu gimiau toksai. Nes dabar, pavyzdžiui, kaip jūs sakot, pasiūlė žmonėms daryti tai, ką nori. Jo, stovykloj, kur nėra įsipareigojimo. A, tai stovykloj, ne gyvenime, kai aš nerizikuosiu, bet čia. Taip, bet kad net jie nebuvo patyrę gyvenime, nes į darželį, supranti, darželį, kelkis, aštuntą, važiuoja, nenori, nieko nenori. Nu ką vaikas daro, ką nori. Jis tik nebent tai savaitgalis arba grįžo po darželį, nieko, eik į kiemą, jeee, bardakas, chaosas, ten. Viskas, vienintelė vieta, paskui ką mokinkis, tada raštukai, tai nu, suprantat, kam nepatinka, kas netiksliukas, yra kam patinka labai. Vat pasdarė, sako, sūnus toks, ai, nenori, sako, gali daryti, tu nori, sako, ten eina į mokyklą, sako, nespauskis, sako, aš kitaip aukliu, sako, jis mane sako, nu, trejata gavo, nu, gavo, nu, ką. O dukra, sako, gali neįti į mokyklą, sako, ne, man, aš noriu. Ot jei nori, jis kaip moteris daugiau, aišku, jos linkusios tokios, ne, sako, ne, man svarbu, aš noriu ten dešimtuką. Sako, okei, skirtingi žmonės. Keistą dalyką pasakysiu, kurį iš tikrųjų
jį negalima šiaip sakyti niekada jokiam darbuotojui, niekada negali sakyti mokiniui. Kodėl? Nes jisai gali nukreipti neteisingą linkmę. Iš tikrųjų egzistuoja sėkmės tas dėstys, jis egzistuoja. Ir pagalvok logiškai, nu jeigu nebūtų to sėkmės, nu tai kaip gali milijardą žmogų užsidirbti per metus? Tu ne, kaip nebedirbdamas, tu negali užsidirbti. Tai kai tie planuojate franšizę ką, bet tai čia nu, kaip, nu galima, bet turi taip sueiti, kad tu pataikai ir nišą, tu, nu turi sueiti. Ir kai žiūri tam biografijų arba interviu milijardierių, jie visi patys sako, nu sako, vis tiek 20% man pasisekė, nu ten taip suėjo viskas, partneris tinkama, žinai, niša tinkama, pinigų gavau, ten pavyko, ten kiti žlugo, aš, vat ten nežinau, pramegojau ir nenupirkau, kiti nupirko, aš ten nupirkau 5 kartų pigiau, žinai, nu vat, vis egzistuoja dalykas. Ir mes kai pradedam žiūrėti tokius dalykus, nu, pasąmonė padarė galvo, o, sėkmė įmanoma ir man turi pasisekti. Ir kiti laukia visą gyvenimą tų sėkmės. Turiu, žinai, jeigu taip sakyti, kad egzistuoja, nu tai žmogus tada, a, nu va, taip ir galvojau, tai va, turiu surasti sėkmingą nišą, sėkmingą darbą, sėkmingą versą, arba aš turiu atrasti save, nu žinai, savo žmogų, ten, nu visus tos. Bet statistika tai kitokia, statistika. Ir va, todėl, žinai, žiūrėti kitus, kurie, va, ar paėmė, žiūrėk, kaip sakau, yra, va, žmogus verslininkas, yra, kuriam pasisekė. Aš pilną turiu pavyzdžių, galiu net ten, žinai, pavadinimų nevadinti, bet iš esmės turiu pilną, kur žmogų, jeigu šitą atimk, ir sakyk, sukur dar kartą, jis nesukurs. Tu, kad jis neturi verslininkų, jam tiesiog suėjo, taip, paėjo kortą, žinai kaip. Ir barų, ir restoranų yra gera vieta gavo, ir jis nieko ten pasineitina ypatingai skanu, nieko, a, jis 20 metų taip pat, ir ten pinigų, tai, žinok, tai, bet tu sakyk, atidaryk, bet gali, bet kur, ot kokiam parodysiu, mes tai bet kokiam, dar tokį patį, ir jis negali atkartuoti sėkmės modelį, reiškia, jis ne verslininkas, ir jam pasisekė. Tokių žmonių yra, jų vienetai ten, žinai, 0,1%, jeigu nemažiau. Mes jo žiūrėdami sužalosim savo gyvenimą, suprantate, aš irgi taip galvodau, kodėl šitas, kodėl tas, bet ten tai viskas suėjo. Bet jeigu nori būti visada laimėtoj, ugdyk save, ir tu bet ką padarysi, bet ką. O paskui ką, nu ką, gyveni, kaifuoji, darai, tu gauni rezultatą, augi kaip asmenybė ir paskui, nu galų gale, išeini kažkokią, kad tiesiog ir ten darysi tą patį 25 metus ir turėsi 100 milijonų, 200, ne problema. Visiškai ne problema. Tai įmanoma. Nu, realiai tas dabar kažkaip kaip ir nebekabina. Ne, nu... Seniau būdavo, atrodo, greitų pinigų greičių. Taip. Dabar tiesiog tas, nu, procesas, kaip tu, kaip ir sakai, žinai. McDonald'o reikrokas tas, ne? Jo. 50 kelių metų, kas ten pradėjo. Taip. O prieš tai tenais irgi ten... Taip, buvo eilinis pardavėjas, vadybininkas, kuris vaikščio per namus, siūlydavo taip pėlius, tik belė ką. Bet ką, siūlydavo, kad nu, užsidirb. Lavino, o paskui jisai surado, turėjo to, žinai, atkaklumo, kurį išdresiravo per kem 5 metus, nes jis kem 5 tik pradėjo McDonald'o ten domėtis daryti. Jisai per kem 5 metus save išsenaravo tos įgūdžius, stumti, mušti, iki McDonald'o ne vien problemas. Man geriausia Starbucks istorija, žinau, visa knyga apie problemas, kurie jie sprendė, net jie nesiskundė, bet tik, pap, kiekvien, tai tas nėra, tai kovos negavo, tai deplantacija, tai kažkas, sveikai, tu, iš tikrųjų, tai reikia skaityti. Ir va, jeigu tu nori visą tas problemas praeiti, ne tu darai, bet šiaip žmogus, jeigu tu, tada tu to pavyks, viskas, 100%. O ką, blogai 50 turėti ten ar 10 sushi, ar ten, nežinau, 30 servizų, ar, o kokia problema, kodėl, kodėl reikia šiandien būti, ne? Kodėl dabar reikia bent jau? Gal davai po 5 metų? Nu žinai, o kodėl blogai? O va tie visi, kur nori dabar ir po 5 neturi. Vat kas pastebėjo. Nu vat. Palengvėja, kad tai supranti, ne? Vat čia palengvėja, ne? Vat gyventi. Lengviau ta diena praeina. Jinai kažkaip linksmiau, ne? Nu jo. Jo, tas, pavyzdžiui, pas mane baimės nėra, daleiskai, nu tas sušis. Nu, uždariu, aš galiu bet kokią kitą nišą. Būtent, būtent. Va čia yra, tu esi laisvas, va taip pat, žinai, ir aš taip pat, ir tu, va, tai tą kaifą, kad tu sugybi, tu žinai, tu moki. Bet tai nėra iš vis problema, aš žmonės kaip dar įsikabina ir sėdi, nes jie galvoja, kad daugiau nepasisekti, tai teisius, tarp kitko. Nes jiem pasisekė. Bet kaip palanga tvarkosi, jis šakės. O kaip čia taip investuoja, va kas, kodėl čia taip? Gražu. Europai, žinai, pirkai. Bet fainai. Valdžia iniciatyvos deda, valdžia tikrai tokia, sakyčiau, iš dabar gerai, ne? Bet kas viečia žmonės, tai tendencijos, kiek aš gyvenu, mažėjančios. Tai yra skaičius žmonių? Nu, poilsiautojų. A. Poilsiautojų pačių. Mažėja, ne? Jo, nu, į Basanavičiaus gatvę orai geri, bet nu eini tuščiai. Tuščiai, nėra. Ten, ką
tą bakį užsidarė. Bet iš kitos pusės, žinai, pasižiūri, nu, bleba, senas namukas, nudažytas aliejiniais dažais, pats didis kavos aparatas, kažkoks kitas aparatas, paimta mergaitė, kuri pirmą kartą ten stovižio ir bando ten vafliuką kažkokį padaryti. Ir, žinai, nu, pastangų kaip ir nėra, iš tikrųjų. Nu, toks padarytas pinigų surinkimo, nu, modelis, žinai, bet jis nebeveikia. Gerai, žinok, aš kaip sakau, Lietuvoje dar nėra konkurencijos. Jeigu tu paimk bet kokią nišą, bet ką, ir daryk atkaklį 5 metus, tu jau būsi 10-tukė, top. Tiesiog nėra konkurencijos, nes visi va taip laukia, sekasi, nėra. Aišku, yra ten Čilė, yra Maksimas, iki, nu tai monstrai. Bet jeigu pažiūrėti, daugiau nieko nėra. Kafeinas labai stengiasi ten, jo, Vero Cafe modeliai, ne. Pokalbis prie stalo, vakarienės. Na, tiesiog pasakoju ir iš kalbos išėjo ir nusprendė operatorius, kad tai verta nufilmuoti, parodyti vlogę. Nu, prisiminiau, kaip ten tėtis tarnavo, kiek jis man pasakojo, kad tarnavo prie Turkijos sieną. Jo, ten tarp kitko buvo tais laikais konfliktas, tarp Rusijos, Kinijos, ten kažkokiu momentu, tai žiemą minus 40, vasarą plus 40. Įdomus nuotykiai visi, aišku, man vaikų pasakojo, aš wow, nu, nuotykis, bet šiek tiek nejaukinga. Bet ką aš kalbu apie tai, kad kariuomenė, šiek tiek gailiuosi, kad nejau kariuomenė, kodėl, nes duotų dar daugiau drausmės. Be abejo, jeigu ten esi silpnas, ten kažkur tai išvyksti, bet tėvų, jeigu auklimas, nu, kitus ir sužaloja, bet aš taip vis tiek susūnu, aš būtinai, nu, nežinau, kad tai kariuomenė, jeigu tai Lietuvoje tarnauti, Lietuva tą mažą, nu, ten namo grįžta nakvoti, nu, tai kad kariuomenė, bet iš esmės aš manau, kad berniukų būtina drausmės, ypatingai, jeigu įtaka mamos didesnė. Visgi, vis pasaulis, realus, jisai neatleidžia, jis ne mama. Jis nesakys, kad nu nieko, aš tave myliu, ateik pamaitinsiu. Pasaulis iš kas? Bum. Kodėl? Climbing up the ladder while